pačių ukrainiečių istoriko Daškevičiaus darbose. Po Liublino unijos LDK priklaususios Kijevo ir Valuinės žemės su ten veikusiomis armėnų organizacijomis buvo prijungtos prie Karūnos. Tai LDK, įskaitant Vilniuje, po Liublino unijos sudarimo gyvenusių armėnų istorija praktiškai nebuvo tyrinėta. Pirmieji Lietuvos valdančiųjų ryšiai su armėnais susimeskė po Kijevo ir Valuinės kunigaikštysčių prijungimo prie LDK 14 amžiaus antroje pusėje. Kijeve ir Lucke buvo įsikūrusios pirmosios armėnų bendruomenės. Kijevas ir Luckas buvo svarbiais regioniniais centrais, tai buvo visų pirma prekybiniai centrai, be vietinių gyventojų, kuriasi skaitlingos vokiečių, žydų, lenkų, totorių, armėnų bendruomenės. Dėl to 15 amžiaus pabaigoje, 16 amžiaus pradžioje pietinės LDK žemėse nauji miestai kūrėsi dalyvaujant ir armėnams. Kaip pavyzdį galime nurodyti Ostrogo miesto lokacijos dokumentą. Jame rašome, leidome Ostrogo miestą įkurti, įsikurti vairiems žmonėms, lenkams ir rusinams, žydams ir armėnams, kuriems mieste leidžiame turėti turgų ir prekiauti sekmadienį. 15 amžiaus viduryje prie pietinio LDK sienų susiformavo stipri valstybė Krymo chanatas. Viena iš ekspansijos krypčių buvo LDK žemės, visų pirma pietinės, įskaitant dvasinį Rusijos sostinę metropolijos centrą Kijevą. 16 amžiaus totorių išpoliai, kurie vyko 16 amžiaus pradžioje ir pasiekdavo net Slucką Nesvyčio, iš esmės nutrūko po pogromo jų prie Klecko 1506 metais. Visi šie įvykiai paskatino armėnų bendruomenę palaipsniui judėti iš Kijevo į Šiaulę. Armėnai, kurie Kryme turėjo, pavyzdžiui, Kafoje ir kitose vietose turėjo jo didelės bendruomenės ir jie buvo įtraukti Lietuvos valdovų diplomatinių misijų vykdymą Kryme. Armėnai, kurie mokėjo kipčiakų kalbą, buvo krikščionys, dalyvaudavo tokiose diplomatinėse misijose, kaip vertėjai, kaip asmenis lydintis delegacijas. Taigi Lietuvos metrikoje 1510 metų spalį įrašytas Lenkijos karalios LDK kuniga iš Žygimanto senojo toks kabutėse nuosprendės armėnų iš Kafos vardu Bijanas, kuris bylinėjosi su Kijevo armėnus iš Demjanų dėl 150 kapų grašių skolos. Armėnų pirkliai prekybos partneriai Kafos Benjanas ir LDK pavaldinys Demjanas Kijevietis grįždami iš Vilniaus sustojo Slucke, negalėdami toliau judėti dėl Mykolo Glinskio maišto. Taigi, pirmą kartą 1508 metais paminėti Vilniaus armėnai. Ir pagal dokumentą Lenka Demjanovičius iš savo uošvo Berendėjos paveldėjo to mačo, tai yra vertėjo pareigybę, ir jis dalyvavo LDK ponų tarybos pasiuntinybėje pas Menglygį Girėjų. Ir laikui bėgant jis išvertėjo ir prekybininko kategorijos perėjo į LDK dvarininkų bajorų kategoriją. Per eilinę misiją jis buvo nužudytas, jį nužudė Krymo totoriai, tačiau spėjo tapti kilmingos Lenkevičių į Pahorskių giminės pradininkų. Simboliška, kad ten 1569 metų Liepos 1 dienos Liublino unijos akto tarp LDK atstovų yra vienintelio vienos kilmės bajoro Fiodoro Lenkevičiaus antspaudas ir parašas. Tikriausiai tuo pat metu, kai LDK Kijevo ir Mstislavo žemėse įsikūrė pirmieji armėnų kilmės bajorai, Lietuvos Rusijos metraščiuose ima atsirasti įdomių pasakojimų apie armėnus. Pavyzdžiui, vadinamajame trumpame Valuinės metraštyje Etmanas Konstantinas Ostrogiškis, nugalėjęs Maskvienos prie Oršus, buvo lyginamas su Armėnijos karaliumi Tigranu antruoju didžiuoju. Armėnų pėdsaką galima rasti ir ant netikėčiausių
anuo meto artefaktų. Kaip įdomus pavyzdys paminėti, nors 16 amžiaus vidurio antrojoje Turovo evangelijoje esančios nuosavybės žymos armenų kalba. Kristaus tarna, šis memorialinis įrašas apie Rūčiūną Chačaturo sūnų ir Aleksaną Kirilko sūnų. Tikėtina, kad ši knyga į Turovą atkeliavo kartu su armenų pirkliu ar dvasininku iš Kijevo. Šiuo metu šis istorinis paminklas saugomas Vrublevskių bibliotekoje Vilniuje. Pavieniai armenų pirkliai Vilniuje pradėjo lankyti 16 amžiaus pradžioje, o nuo amžiaus vidurio vis daugiau jų ėmė kurtis įsikurdavo nuolatos. Kai vyksta Livonijos karui, Maskvos kunigaikštystė užėmė Polocką, LDK buvo priversta rinkti karo mokestį, siekiant aprūpinti papildomą kariuomenę. Ir būtent buvo kalbama apie didelės apyvartas miestuose turinčius pirklius, ypač čia Vilniuje, armėnus, vokiečius, valochus ir kitų tautybių žmonės. Vilniaus Seime buvo pateiktas nutarimas, kurio karalius ir LDK didysis kunigaikštis Žygimantas Augustas sutiko rinkti iš pirklių tokius pačius mokesčius, kaip ir iš Vilniuje gyvenančių miestiečių. Ir tarp pirklių būtent buvo minimi ir armėnai, beje, galbūt tarp pirklių jie sudarė skaitlingiausią grupę. Tame pačiame akte kalbama apie mirtį pirklio Aleksandro armėno, tuo metu mirusio Vilniuje ir palikusio nemažą turtą. Taigi pranešimai apie armėnų pirklius, sukaupusius nemažą turtą, tapo kasdienybę 16 amžiaus 7-ame dešimtmečtyje. Taip pat minimas toks įdomus atvejas, kai karalio Žygimantui Augustui prašymą pateikė turkų sultono pavaldinė Kafos gyventoje vardu Aizhatum. Ji pranešė, kad Vilniuje mirė jos brolis, turkų sultono pavaldinys, turko pirklis armėnas Tochtamišas, kuris čia prekiavo, turėjo savo prekių. Kadangi mieste nebeliko giminų, jos sesuo kreipėsi į didįjį kunigaikštį, prašydama perduoti jai mirusio brolio užantspauduotas prekes. Paaiškėjo, kad Tochtamišo prekės užėmė kelis kromelius miesto prekybos prekyvietėse. Dalis prekių buvo saugoma miestiečių namuose. Kaip žinia, Tochtamišo vardą turėjo iškilus Hanas, vadovavęs auksordai, kurios sudėtie tuo metu buvo ir Kafa. Jis buvo ir kartais armėnai savo vaikus, būtent armėnai pavadindavo iškilių asmenybių vardas. Pagal tradiciją nusistovėjusią 15 amžiaus antroje pusėje, armėnai lydėdavo prekybinius karavanus iš LDK į Osmanų imperiją. Šią veiklą jie vykdė ne tik pietinėse Kijevo ir Voluinės žemėse. Pagal informaciją galima išnagrinėjo šaltinius, galima atkurti tuos pagrindinius prekybinius tokius kelius. Tai buvo du pagrindiniai keliai. Vienas prasidėjo Podolius Kaminėse ir vedė Kijevą, o iš Kijevo vedė dviem kryptim – Mozurio Slutsko Vilniaus ir Mogiliovo Vitebsko Polocko. Be to maršrutas Kijevas Mazuris Slutskas Vilnius tapo pagrindiniu armėnų prekybos keliu. Nes šių miestų 16 amžiaus šaltiniuose dažniausiai yra minimi šios tautos atstovai. Darytina prielaida, kad po Liublino unijos LDK žemėse nebuvo organizuotos armėnų bendruomenės. Šaltiniuose paprastai kalbame apie tam tikrus armėnų kilmės asmenis, informacija yra atsitiktinė. Kita vertus, 16 amžiaus 17 dešimtmetyje Vilniuje jau gyveno gana daug armėnų, kaip kalbame šaltiniuose. Ir po Liublino Vilniuje veikė viena organizuota armėnų bendruomenė. 1552 metais Žygimanto Augusto įsakų buvo suvienodinta amatų gildijų brolyjų veikla Vilniuje. Pagal didžiojo kunigaikščio privilegiją, kiekviena nauja gildija privalėjo turėti savo vėliavą, taip pat pastatyti
bažnyčioje ir prižiūrėti altorių. Deja, kol kas pavyko rasti tik vėlesnių laikotarpių dokumentus. Tai pūžiniai dokumentai, o jeigu jis nėnių... Taigi, vėlesnio laikotarpio dokumentai leidžia įsivaizduoti ir ankstesnę veiklą, būtent armėnų meistrų timininkų. 1627 metų dokumente kalbama apie Šventosios dvasios bažnyčioje Santi Marijos Magdalietės altorių, kuris pagal dokumentą turėjo būti prižiūrimas būtent graikų romėnų timininkų gildijos. Ir dokumente sakome, visi broliai turi išrinkti ir savo tarpo 3 vyresniuosius, vieną iš armėnų, antrą iš romėnų, trečią iš rusienų pasiturinčių ir prie siekusiųjų miestiečių grupę. Nes ant armėnų vienas vyresnysis turi būti iš Romos, kitas iš Rusios pusės. Greta šių vyresniųjų turi būti išrinkti tvarkyto. Iš teksto matyti, kad ankstesniais laikais timininkų gildijoje dominavo armėnų meistrai. Būtent jie įkūrė Šventosios Marijos Magdalietės altorių Dominikonų Šventosios dvasios bažnyčioje. Jis buvo pastatytas iš armėnų gildijos lėšų. Šventosios dvasios bažnyčios pasirinkimas irgi neatrodo atsitiktinis. Kaip žinia, jau 14 amžiuje Dominikonai istorinės Armėnijos teritorijoje Nachičevanėje kūrė Romos katalikų vyskupiją, kurios tikslas be kitoko vykdyti misionierišką veiklą tarp armėnų. Šios vyskupijos teritorijoje beveik nuo pat pradžių buvo įkurta kongregacija Fratres Unitoris, unijos broliai, kurie priklausė armėnų kilmės vienuoliai ir dvasininkai, sąjungos su Romos katalikų bažnyčia remėjai ir populiarintojai. 16 amžiaus antroje pusėje sumažėjus armėnų katalikų skaičiui, tas centras buvo perkeltas ir be kito, kol buvo Lvove įsteigti atskirą armėnų ir katalikų vyskupiją 1630 metais, kur nuo 17 amžiaus 70 dešimtmečio unijos veiklai tarp armėnų pradėjo vadovauti Teatinų ordinas. Tai šiandien žinome tik vieną Vilniaus timininkų brolijos narį armėną. Tai armėnų gildijos meistras Vilniaus miestietis Hodžikas Madruševičius, kuris tuo metu jau gyveno Varšuvoje. Tikėtina, kad iki to laiko dauguma armėnų timininkų buvo palikę Vilnių ir išvyko į kitus miestus. Įdomi meistrų timininkų veiklos Vilniuje pasekme galima laikyti tai, kad 16-17 amžių sandūroje atsiranda miestiečių, turinčių pavardę Safianovič. Nuo Safianik, tai yra timininkas, nedidelė miesto teritorija, kuri ribojasi su Užupiu ir už Subačiaus vartų driekėsi link misionierių bažnyčios, kur kompaktiškai gyveno timininkai. Nuo 17 amžiaus antrosios pusės irgi buvo vadinamas Safianiki Timo kvartalas. Tikriausiai nuo 17 amžiaus pradžios iš armėnų timininkų bendruomenės buvo likęs tik pavadinimas, o bendruomenė, kaip organizuota grupė, nustojo gyvuoti. 18-19 amžiais Vilniuje gyvenus armėnų grupė nebuvo pakankamai didelė, kad galėtų sukurti savo organizacinę struktūrą. Baigdamas pristatyti Vilniaus armėnų istoriją, norėčiau pacituoti dar vieną 19 amžiaus pradžios dokumentą. 1812 metų Rusijos kampanijos išvakarėse prancūzų žvalgyba parengė informaciją apie buvusias LDK teritorijas. Jis saugomas Prancūzijos karo archyve. Nežinomas autorius, šnipas tikriausiai vokietis dirbęs Rusijos tarnyboje, parengė analizę.
Lietuvos valdymo pokyčiai nuo 1773 iki 1812 metų. Jis rašė, vaivadijos gyventojai yra lietuviai, latviai, lenkai, rusai, žydai, čigonai ir totoriai. Čia yra visų tautų užsieniečių, daugiausia armėnų. Aprašymuose yra daug faktinių klaidų. Akivaizdu, kad kai kurios duomenės autorės paėmė iš pasenusios literatūros. Tačiau akivaizdu, kad Vilniuje armėnai buvo nesvetimas elementas, o šio miesto istorijos dalis. Ačiū uždėmesi. Ačiū. Pristatyti kitą pranešimą. Trijų autorių, Saulius Arcevičius, Ričardas Taraškevičius ir Gražina Skridlaitė apie Vilniaus plytas. Labą dieną visiems klausytojams, ačiū visiems susirinkusiems. Savo pranešimą perskaitysiu, taupydamas konferencijos laiką. Pranešimo pavadinimas Vilniaus 13-15 amžiaus plytų technologiniai tyrimai. Mokslinė literatūra keramikos technologiniams tyrimams apibūdinti taikymų du aprašymų lygiai. Pirmąją aprašome pagrindiniai veiksmai, kuriais organizuojami nuoseklos žaliavos transformavimo procesai. Į jį jungiami tokie veiksniai kaip žaliavos rinkimas ir jo paruošimas, dirbinio formavimas, paviršiaus apdorojimas, dekoravimas ir dėgimas. Šių veiksmų eiliškumas yra universalus, tad tinka ir plytų gamybą apibūdinti. Antram lygyje pateikiami kiekvieno iš aukščiau išvardintų veiksmų tam tikri duomenys. Būtent šiame lygmenyje technologinės elgsenos labai skiriasi. Šią įvairovę lemia tiek kultūriniai, tiek ir funkciniai veiksmai. Mūsų pranešimo tikslas – supažindinti su Vilniaus istorinėse plytose išskirtais technologiniais skirtumais. Tad patenkame kaip ir į antrą technologijų aprašymo lygį, ir mes savo išvadas remsimės geocheminiais ir mineraloginiais tyrimų metodais. Tokie tyrimų metodai keramikai tirti pasaulyje naudojami jau senai. Jie mokslininkų yra taikyti ir Lietuvoje. Visgi, viena vertus, jie nėra tokie dažni, kaip norėtųsi, o kita vertus dažniausiai tyrimo objektas tampa keramikiniai indai arba būtinė keramika ir kokliai. Istorinėms plytoms gamtamoksliniai tyrimai taikomi labai retai. Tačiau Lietuva čia nėra išimtis. Tokia pat būtinės ir statybinės keramikos tyrimų proporcija nepaskutiniųjų naudai stebima tiek senajame, tiek ir naujajame žemyne. Geocheminių tyrimų metodų, naudojant rengeno spindulių fluorescencijos spektrometrą, buvo tirti 53 plytų mėginiai. Jie buvo paimti iš 10 Vilniaus objektų, kurie datuojami nuo 13 amžiaus vidurio iki 15 amžiaus pabaigos. Tik vienas mėginys iš plytinės B preliminariais archeologų datuotas 16 amžiaus pirmą pusę. Į tyrimus įjungtas todėl, kad kita plytinė A buvusi netoliese datuota 15 amžiaus. Tad pamanėme, kad būtų logiška sulyginti šių plytinių produkciją. Be plytų išminėtų plytinių A ir B buvo tirtos plytos iš Vilniaus katedros, Švento Mikalojaus ir Pranciškonų bažnyčių, Žemutinės pilies taip vadinamų eminių mūrų bei Vilniaus rotušės. Plytų mėginių statistika pateikta lentelėje. Iš jos matyti, kad tyrimams paimtos plytos iš katedros, Pranciškonų bažnyčios bei rotušės atspindi kelis statybos etapus. Pastarieji etapai skirti architektų tyrėjų. Objektų chronologinės ribos pasiūlytas pranešimo autorių. Jų santykinės datos išvestos remiantis ne tik autorių rašiusių apie šios objektus nuomonę, bet taip pat ir atsižvelgama į archeologinių tyrimų metu atsikastų rastų dendrologinius duomenis, kaip Žemutinės pilies gynybinių įtvirtinimų, bei C14 datavimo kaip krosnės A, pavyzdžiui.
Dėl pranešimų skirto laiko stokos negaliu nuosekliai išdėstyti visų objektams pasirinktų chronologinių ribų argumentacijos, tačiau visgi keletą žodžių reikia skirti Vilniaus katedrai ir eminiams mūrams aptarti. Kaip darbinį variantą pasirinkome tyrėjo Napolio Kitkausko karaliui Mindaugui priskirtą ankstyvosios katedros statybos chronologiją, pakoreguodami jos viršutinę ribą iki 1323 metų Vilniaus paminėjimo. Taip elgdamiesi atsižvelgėme į kito tyrėjo Gedimino Vaitkevičiaus išsakytą nuomonę, kad ji galimai buvo statyta pirmiesiems Vilniaus pranciškonams 14 amžiaus pradžioje. Antrasis katedros statybos etapo datavimas įvestas šio pranešimo autorių, kuris paremtas to paties Kitkausko ir archeologo Vytauto Urbonavičiaus pasiūlytų aiškinimu, jog Mindaugo bažnyčia vėliau buvo paversta į pagonių šventyklą. Šį laikotarpį atspindi vienas plytos mėginys ir iš taip vadinamų šventyklos laiptų. Trečias ir ketvirtas katedros statybos etapą atspindi Jogailos laikų katedrą bei po gaisro 15 amžiuje atstatytą. Lentelėje trečiam stulpelėje patogumo dėliai išvestas objektų chronologinis vidurkis, kurio toliau ir operuosime savo grafikose. Kaip matyti, pavyzdžiui, kad katedros pirmo statybos etapo chronologinis vidurkis apima 1287 metus. Iš šio laikotarpio buvo tirti 9 plytų mėginiai, paimti iš skirtingų katedros sienų – šiaurinės, vakarinės, pietinės bei archeologų atkastos apsidos. 3 plytos buvo paimtos iš trečio statybos etapo – mediana 1403 metai ir po vieną iš antrojo ketvirto statybos etapo. Žemutinės pilies eminiams mūrams atstovavo 21 plytos mėginys, kurių chronologiniai vidurkiai yra nuo 1300 iki 1332 metų. Tokiu būdu 13 amžiaus antros pusės, 14 amžiaus pirmą pusės laikotarpį mūsų tyrimuose atspindi 30 plytų mėginiai, o atitinkamai 14 amžiaus antros pusės 9 plytas ir 15 amžiaus 14 plytų. Tad trumpai apžvelgę tyrinėjimo objektą, pereikim prie rengeno spindulių fluorescencijos duomenų tyrimų. Ekrane matome, kaip sukimba plytos hierarchinė jungimo klasteryje, kuomet lyginame 15 cheminių elementų kiekius. Šiuo atveju tarp cheminių elementų buvo pasirinkti pagrindiniai oksidai, paprastai literatūroje jie ir parenkami, tai kalcio, magnio, aliuminio, silicio, geležies, kalio, natrio, fosforo, titano ir mangano. Nu ir taip pat papildomi elementai, taip kaip galis, naobis, rubidis ir stroncis ir toris. Klasterį plytos sukybo į sluoksnius, į 8 smulkesnius pogrupius, kurie jungdamiesi galutiniam variante susijungia į 2 didelės grupės A ir B. Į grupę A sukrito 19 iš 21 plytos, paimtos iš žemutinės pilies mūrų ir 3 plytos iš ankstyvosios katedros. Atitinkamai grupėje B liko visos likusios 14 amžiaus antros pusės ir 15 amžiaus plytos, o taip pat prisijungė 6 plytos iš katedros pirmos statybos etapo ir 14 amžiaus pirmos pusės datuotinos žemutinės pilies M25 mūrų plytos. Be to, atidžiau patyrinėję B grupės klasterius, pastebėsime keistų chronologiškai nepaaiškinamų jungčių. Pavyzdžiui, 6 pogrupį jungėsi ankstyvosios katedros ir 15 amžiaus plytos iš plytinės, aptiktos archeologų Gedimino prospekte, istorinėme Lukiškių priemiestyje. Tokių pavyzdžių galima rasti ir daugiau. Argumentuoti šį faktą galima taip. Plytininkai naudoja ne vieną, o kelias plytų gamybos technologijas. Skirtingi cheminių elementų procentiniai kiekiai plytose rodo, kad skiriasi tešlos, iš kurios buvo formuojamos plytos receptūros. Atlikus cheminių elementų tarpusavio koreliacijos matematinius skaičiavimus,
Paaiškėjo, kad didžiausia įtaka plytų tešlos savybėms daro aliuminio, silicio, kalcio ir magno kiekiai. Panaudojus klasterinės analizės metodą, buvo palyginti plytų panašumai pirmą su šiais keturiais elementais, o vėliau eliminuojant silicį su trim – aliuminio, kalcio ir magnio. Ekrane vaizduojamas kaip tik pastarasis variantas ir ką šiame klasteryje verta pastebėti. Akcentuočiau kelis faktus. Pirma, išsiskiria dvi plytų tešlos esminės receptūros. Trumpai jas galima būtų apibūdinti taip. Vienos plytos gamintos naudojant nekalcingą arba, kitaip tariant, nekarbonatingą molį, kuomet kalcio kiekis neviršė 5%. O kitų plytų molio tešloje kalcio kiekis vyruoja nuo 5 iki netgi iki 16%. Paveikslė galime matyti, kad mažiausi kalcio kiekiai yra ankstyviausios katedros pietinėje bei vakarinėje sienos plytose. Tai sudaro 78% nuo visų šios statybos etapų tirtų plytų. Nekalcingas molis plytoms gaminti taip pat buvo naudojamas 15 amžiaus A plytinėje. Tuo tarpu žemutinės pilies ankstyviausios eminių mūrų plytos gamintos iš molio tešlos, kurioje kalcio kiekis vyruoja nuo 5,5 iki 16,5%. Jo kiekiai ypač dideli mūrė, pavyzdžiui, M16 arba M3, kadangi ten jungiasi tie mūrai. Priminsiu, kad žemutinės pilies mūrų chronologinė mediana neviršė 1332 metų. Tad išeitų, kad kunigaikščio Gedimino laikais, kuomet nebijotinai buvo statomas gynybinės sienos, pavyzdžiui, M22-25, o veikiausiai ir kitos gynybinės sienos, plytininkai naudojo karbonatinį molį. Klausimas čia būtų toks. Ar plytininkai išsikasdavo karbonatingą molį molio karjerose, ar naudojo nekarbonatingą? Tačiau dolomitą ir kalkėmis jau įdėdavo, tačiau dolomitą arba kalkės jau įdėdavo ruošiant plytos tešlą. Į šį klausimą bandysime atsakyti pasiremiant elektroninių mikroskopo tyrimo duomenimis. Paveikslį matome katedros plytų šlifo nuotraukas ir galima pastebėti, kad plytų tekstūra skiriasi. Viršutinė eilėje, kuri priskirtina ankstyvąją katedrą, jį vienalytė, o žemiau esančios plytos turi šviesios spalvos tarpslaugusios ar dėmes. Patyrinėjęs jas ir tas baltesnės juostas, paaiškėjo, kad juose yra didelis kiekis kalcito ir dažnai feldšpato. Tai, kad dažnu atveju tos dėmes nėra tolygiai išsidėšiusios plytos plotė, liudytų, kad į molio tešlą jos buvo įkrestos sąmoningai. Kokį plytininkai naudojo molio matyti iš šiose plytose aptinkamų molio grūdelių, vadinamų šamotų. Padarius jų spektrą matyti, kad plytininkai naudojo ilitinį molį, kuriame kalcio kiekį arba neviršio 5%, arba yra arti šios ribos. Kitaip sakant, buvo naudojamas nekarbonatinis molis, nors eksploatuojamo istorinių molino problematika yra svarbi ir reikalavo atskirų tyrimų. Dabar svarbu mums pabrėžti, kad Vilniaus ankstyvosiuose mūriniuose pastatuose, katedroje ir žemutinės pilies gynybiniuose įtvirtinimuose ir kitose pilies statiniuose kaip M3, naudota plytų receptūra smarkiai skiriasi. Mokslinėje literatūroje galima susirasti pakankamą informacijos apie keramikos pagamintos iš kalkingo ir nekalkingo molio technologinius skirtumus. Jų yra daug ir kažin ar čia man reikėtų visus juos vardinti. Labai nesuklysiu, jei apibendrinant, pasakysiu, kad didesnė dalimi šie skirtumai susiję su plytų išdėgymo procesu. Nors plytos pagamintos iš nekarbonatingų molių yra stipresnės, atsparesnės šalčiui ir turi kitų privalumų prieš karbonatinės, tačiau šios techninės savybės išryškėja pasiekus degimo krosnį aukštesnės temperatūras, kurias viršė 900 ar net 1000 laipsnių. Tuo tarpu karbonatinėms plytoms išdegti pakanka 800-900, dažnai būdavo išdegamos ir mažesnėse temperatūrose. Tariant mokslinę kalbą, viena iš esminių priežasčių, kodėl buvo naudojamas karbonatinis molis, buvo ta, kad su jo pagalba
keramikos degimo metu mineralų sukėpimo procesai, nuo kurių tiesiogai priklauso gaminio techniniai duomenys, buvo pasiekiami žemesnė degimo temperatūra. Tai leido smarkiai sutaupyti darbo sąnaudas per tą patį laiką išdegti didesnius produkcijos kiekius. Tačiau kalcingųjų plytų degimas reikalavo iš plytininko žymiai daugiau žinių ir patirties. Jis negalėjo klysti ir turėjo mokėti kontroliuoti temperatūrą krosnėje, kadangi kalkingų molio sukėpimo intervalas yra siauras ir negalima jis jo perkaitinti. Priešingų atveju plytos galėjo sutrukinėti ir jos tapdavo netinkamas naudojimui. Plytų sutrukinėjimo efektą skatina kaitinimo metu vykstantis cheminiai procesai, kurios sukelia prie 650-828 laipsnių susidaranti labai nestabili fazė, sukeliama kalcio oksido. Kalcio oksidas absorbuoja drėgmę iš atmosferos ir dėl to susidaro hidratuotojo formą. Ši hidratacija įvyksta iš karto ir padidina kristalų tūrį ir paprastai dėl to keramikas suyra. Pažeidimo mastas priklauso ne tik nuo pasiektos temperatūros, bet taip pat ir nuo jos trukmės. Įtakos šiems procesams turi molio tešloje, iš kurios formuojama plyta, karbonatų kiekis bei jų grūdelių dydis. Jei degimo temperatūra yra pakankamai aukšta ir keramika ilgą laiką išbūna aukščiausiai temperatūrai, kalcitas reaguoja ir keramika susproksta. Tokių netikėtumų, reikia pasakyti, dirbant su nekalkingomis moliais, plytininkai išvengdavo. Tokiu būdu, iš to, kas pasakyta, galima daryti išvadą, kad plytų gaminimo technologijos taikytos ankstyvosios katedros statybai smarkiai skiriasi nuo technologijų, kurios buvo taikomos Gedimino laikų karbonatiniams plytoms. Kaip matoma iš pateikto klasterio, plytos iš karbonatinio molio įsivyrauja Vilniuje nuo 14 amžiaus ir tęsiasi per visą 15 amžiaus. Pastebima netgi chronologinė koreliacija tarp kalcio ir magnio kiekių molio tešloje. Tarkim, 14 amžiaus antroji pusėje plytose kalcio fiksuojama tarp 6-8%, o 15 amžiaus pirmoji pusėje jos procentinė dalis padidėjo iki 10-12. Magnio kiekį nurodytam laikotarpį taip pat kinta. Tai galima sieti su tuo, kad molio tešloje iš karbonato vyrauja dolomitas. O tai jau nauja technologinė detalė, kuri nebuvo pastebėta, pavyzdžiui, 14 amžiaus pirmos pusės karbonatinėse plytose žemutinėje pilyje. Jose magnio kiekiai ryškiai mažesni, kas rodyto, jog kaip priedas buvo naudojamas ne dolomitas, bet kalcitas, esantis, tarkim, kalkėse arba kalkakmenyje. Tęsiant mintį apie molynų cheminę sudėtį, svarbu pastebėti, kad dabartinės Lietuvos teritorijoje gaminta būtinė keramika nuo ankstyviausių jos laikų iki pat viduramžių buvo lipdyta, vėliau apžiesta ir žiesta, naudojant nekalkingą molį. Apie tai byloja Lietuvos mokslininkų darbai šią temą. Tai galima suprasti, kadangi Lietuvoje vyrauja nekarbonatiniai moliai. Mūsų požiams karbonatai molio tešloje buvo nepageidautini ir jų vengė kaip velnės kryžiaus. Ir panašu, jie net neįsivaizdavo, kad galima išvengti degimo metu kalcio sukeliamų puodų, taip vadinamo putimo efektą. Tuo tarpu pasaulyje būtinės keramikos, o taip pat ir plytų gaminimo tradicijos iš karbonatinio molio yra labai senos ir siekia keramikos kaip tokios atsiradimo laikus. Dažnai kalkiniai moliai buvo naudoti sąmoningai, nes pavyzdžiui, tokias plytas lengviau padengti glazūromis, lengviau paslėpti plytos spalvą ir taip toliau. Vėlyvosios antikos ir viduramžių laikų plytos gamintojai iš esmės perėmė romėnų gamybos technologijas, o jose, kaip žinoma, iš paskutinių tyrimų mokėta suvaldyti karbonatinius molius. Vien ko verta Terra Sigillata indų pavyzdys, kuomet iš karbonatinių molių gaminti indai buvo masiškai eksportuojami Europą. Dabar jie archeologų lengvai atpažįstami ir tampa savitų chronologinių markerių. Kažkas neveikia. O.
Aš nežinau. Siekiant suprasti vilniečių plytų geocheminius duomenis Eurazijos šalių kontekste, palyginimui į vieną klasterį buvo sumesti straipsniuose paskelbti įvairaus laikotarpių plytų XRF duomenis. Iš Irano, Italijos, Graikijos, Portugalijos, Vokietijos ir Ukrainos miestuose esančių istorinių plytų, statinių. Palyginimui buvo imti tik trys cheminių elementų oksidai, apie kuriuos čia kalbame, tai yra kalcis, magnis ir aliuminis. Grafike yra išryškintos dvi klasterių vietos, į kurias pateko vilnietiškos plytos. Pasirodo, kad vilnietiškos plytos, kurios buvo gamintos iš karbonatinės molio tešlos, panašiausios į Ukrainos Lucko pilies plytas. Mūrinė Lucko pilis pradėta statyti 14 amžiaus viduryje Gedimino sūnaus Liuborto. Atrodytų, kad šitas faktorius galėjo nulemti ir įtakoti šios panašumus. Tačiau, kita vertus, Lucko statyta 12 amžiaus cerkvės plytos, iš kurios irgi buvo paimtas mėginys, jau buvo gaminama laikantis karbonatinio molio apdirbimo technologijų. Tad pirštusi kita išvada, kad ją pas mus galėjo atnešti plytininkai iš buvusios Kyjevo Rusios žemių, kurios nemenka teritorija buvo prijungta prie LDK. Konkrečiai Lucką Gediminas prijungė 1321 metais. Daro įspūdį skaičius plytų patekusi tą patį klasterį. Vilnietiškoje medžiagoje jį pateko 304 plytos ištirtų 53, o Lucko atveju ne 12 iš 14. Likusi dalis vilnietiškų plytų, visų pirma, tai ankstyvosios katedros plytos, kurios buvo gamintos iš nekarbonatinio molio tešlos, pateko į klasterį kartu su vėl dviem plytom iš Ukrainos. Iš jau minėto Lucko plytos, iš Lucko pilies ir antras iš Voluinės Vladimiro mūrinės pilies pradėto statyti, beje, taip pat 14 amžiaus 5 dešimtmetį Lenkų karaliaus Kazimiero. Be šitų mano minėtų katedrai panašiausių plytų yra iš Italijos Pavijos miesto vartų, datuotų 10 ir 16 amžiaus. O likusios artimiausios analogijos tai romėniško laikotarpio 1-4 amžiaus tvirtovės, kurios buvo aptiktos Vokietijos miestuose Frankfurte prie Maino, Grosscenburgė ir kitose vietovėse. Kas rodytų, jog nekalkinės plytos romėniškom laikotarpiu pradėta taip pat naudot ir jos pasklinda po dabartinę Europos teritoriją. Ir trumpas išvados. Atlikus 13 amžiaus antros pusės 15 amžiaus vilniečių plytų tyrimus XRF ir SEM metodais galima nukonstatuoti, kad šiame laikotarpiu buvo naudojamos dvi skirtingos plytų gaminimo technologijos. Jas apsprendė kalcio magnio kiekį plytų molio masėje. Pirmoji mus pasiekusi technologija buvo paremta nekarbonatinė plytų molio mase. Ji aptikta ankstyviausios katedros mūrė. Tokių plytų šiame mūrė rasta 78% nuo Vilniaus 78% nuo Vilniaus paminėjimo, maždaug nuo Vilniaus paminėjimo Gedimino laiškuose, tai yra 1323 metų, įsivyrauja antroji plytų gamybos technologija, kuri paremta karbonatų dėjimu į nekarbonatinį molį. Karbonatinių plytų technologija įsigali ir vyrauja vilnietiškoje medžiagoje iki pat 15 amžiaus pabaigos. Šiame apie 170 metų trukusime technologijos karbonatinių plytų laikotarpyje pastebėta naujovių, kaip antai kalcio ir magnio kiekio procentinis didėjimas molio tešloje, o taip pat skirtingi magnio kiekiai lyginant žemutinės pilies eminių mūrų su vėlesnėm 14 amžiaus antra pusė 15 amžiaus datuojamomis. Šie pokyčiai susiję su skirtingas kalcito ir dolomito kiekis, kurie kaip priedai buvo dedami molio tešlą. Abi plytų gaminimo technologijos į Lietuvą buvo įvežtos iš kraštų, kuriuose jinai buvo taikoma. Tyrimai mūsų liūdytų, kad į Vilnių 14 amžių laikotarpį atvyko ne viena, o kelios plytinių kvartelės ir su savimi atsinešusios skirtingus plytų gaminimo tradicijas. Apžvelgus įvairiausių laikų plytų
geocheminius duomenis iš gretutinių ir tolimesnių šalių, galim daryti prielaidą, kad karbonatinių plytų receptūra mus pasiekė per buvusios Kijevo Rusios žemės, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę valdant Gediminui. Ši plytų gamybos technologija buvo žinoma jau prieš 3000 metų dabartinės Graikijos teritorijoje. Ji per Bizantiją pateko į Kijevo Rusiją. Tuo tarpu plyto gaminimo iš nekarbonatinio molio technologija panašu yra vėlesnė ir siekia romėniškai laikotarpį. Daugelį tyrėjo manimo ši technologija nuo Romos imperijos laikų įsitvirtina dabartinės Europos teritorijoje. Tačiau dėja 13-14 amžiaus plytų tirtų XRF tyrimais stokojama ypač iš Baltijos jūros regionų, iš Vokietijos, Lenkijos, tos pačios Latvijos. Kol kas negalim patvirtinti ankstesnių tyrėjų iškeltos hipotezės, pagal kurią pirmieji plytininkai į Vilnių atvyko iš Rygos miesto. Tikėsimės, kad tokių tyrimų atsiras ateityje ir tai galėtų sudaryti aiškesnį plytininkų migracijos vaizdą. Ačiū už dėmesį. Ačiū Sauliu už pranešimą. Kaip mane informavo organizatoriai, profesorė Bernadeta Maniš atsiuntė savo vaizdo įrašą ir jos pranešimas mes tuoj vat ir pasižiūrėsim. Atsiprašom, man silpnai vertėjai girdi pranešimą. Ir tave girdėti per garsia kalbis. Ką? Per garsia kalbis tave girdėti. Atsiprašom, vertėjai negirdi, labai blogai girdi pranešimą, neįmanoma. Zainteresowaniem ze strony badaczy. Podjęcie badań w tym zakresie wypełni zatem istniejącą lukę badawczą oraz pozwoli na udzielenie odpowiedzi na kilka istotnych pytań. W jakim zakresie analizowany materiał źródłowy umożliwia prowadzenie tego typu badań oraz jakie możliwości, oraz jakie informacje w nim odnajdujemy? Czy i w jakim zakresie wileńskie mieszczanki znajdowały dla siebie przestrzeń w miejskiej gospodarce? Czym handlowały? Przekupki, handlarki, rzemieślniczki? Jaki obraz handlu detalicznego uzyskujemy w świetle badanego materiału? Takie pranešime bandysime atsakyti, no bet...
į klausimus, ar Vilniaus miestietis turėjo savo vietą miesto ekonomikoje, kokia apimtim, kuo prekiavo perpardavinėtojas, prekybininkės, amatininkė. Žmenijos prekybos vaizdinį galime susidaryti remiantis šaltiniais. Tarimų tyrimų šaltinis yra magistratų pajamų ir išlaidų knygos. Z drugiej z przeprowadzonych przez Andrzeja Karpińskiego badań, który przeanalizował księgi włącznie do 1713 roku. Dlatego, że te od 1714 do 1718 nie zachowały się. Natomiast ta data końcowa 1748, ona akurat wynika, to jest, sugerowałam się po prostu tym wielkim pożarem, który w Wilnie. Miejsce nie było ostatecznie wykupione przez wileńskie mieszczanki, jednak nie oznaczało to, mogło to znaczy, no prawdopodobnie nie oznaczało to, że nie prowadzono tam handlu. Wśród wnoszących opłaty za handel detaliczny około 80% stanowią kobiety. Są one odnotowywane ze swojego imienia i nazwiska lub imienia i nazwiska męża, mężatki lub wdowy. Zdecydowaną większość stanowią mężatki, na drugim miejscu pod względem liczebności plasują się panny, na trzecim zaś wdowy, których odnotowano w analizowanym okresie co najmniej 63. Ich liczba utrzymywała się mniej więcej na tym samym poziomie, co we wcześniejszych latach. Warto zauważyć, że w przypadku tych pierwszych zdarza się, choć niezwykle rzadko, że ich nazwisko tworzono od nazwy profesji, jak można sądzić, wykonywanej przez małżonka lub ojca w przypadku panien.
I tak wśród kuretnic w 1719 roku odnotowano Stefanową Szewcową, wśród pirożnic w 1723 roku wskazano Krzysztofową Piekarkę. Takich przykładów moglibyśmy mnożyć. Analizowane księgi niewiele jednak przekazują informacji o statusie kobiet, zwłaszcza o ich pochodzeniu społecznym. Domyślać się jednak możemy, że większość z nich wywodziła się z pospólstwa oraz biedoty zamieszkującej miasto, jak i jego przedmieścia czy pobliskie wsie. Jak dowodzą powyższe ustalenia, wśród kobiet trudniących się handlem odnajdujemy żony oraz córki rzemieślników, zarówno te bogatsze, które było stać na opłacenie kilku miejsc handlu, jak i te uboższe, którym magistrat obniżał opłatę dzierżawczą. Warto dodać, że w księgach odnotowywano zarówno ich zubożenie, jak i śmierć. Zapisywano w nich także tak zwane nowe osoby, które dokonywały wkupu. Przy imieniu i nazwisku wskazywano kwotę, którą wnoszono do komory prowantowej celem możliwości sprzedaży danego asortymentu w określonym miejscu, nawet dożywotnio. Podkreślmy, że od 1735 roku zaprzestano praktykowanie tej czynności. Nie odnotowujemy już takich wpisów. Wpłacane przez mieszczan pieniądze magistrat przeznaczał obok utrzymania w mieście porządku i opłaty urzędników także na reparację miejsc, w których handlowano. Dowodzą tego rozmaite wpisy zamieszczane w corocznym rozchodzie z publicznego prowantu miasta Jego Królewskiej Mości Wilna. Możemy w nim przeczytać m.in. o naprawie poszczególnych sklepów, budowie nowych ławek, o reparacji dachu, gdzie z butami siedzą z więzieniu cegieł do naprawy zapadłego muru przy Krupnicach, czy też zlecenie cieślom zrobienia ławek pod ratuszem dla tych, co z futrem siadają. Miasto zatem dbało nie tylko o to, nie tylko o te miejsca, które były dzierżawione, ale również starało się tworzyć nowe miejsca do handlu. Te zaś, jak wspomniano wyżej, wykorzystywane były głównie przez kobiety, które sprzedawały bardzo zróżnicowany asortyment. Handel dla części z nich był najzwyczajniej pracą zawodową, a więc zaspokajał aspiracje zawodowe mieszczek, stanowił podstawowe źródło utrzymania, na przykład dla kobiet samotnych, stwarzając im tym samym przestrzeń do ekonomicznej niezależności. Dla innych zaś mógł obok wspierania działalności mężowskiego warsztatu stanowić dodatkowe źródło dochodu. Zarówno biednym, jak i drugim w wypadku osiągnięcia określonych dochodów oczywiście miało wpływ na poziom materialny ich rodzin. Analiza ksiąg pozwala stwierdzić, że dominowały one głównie w gałęzi spożywczej, handlując zarówno produktami, jak i przetworzonymi wyrobami. Branża spożywcza według ustaleń Józefa Morzego do końca XVII wieku składała się z około 20 profesji. Agnius Urbanawicius, analizując przybyłych do stołecznego miasta nowych mieszczan, wyodrębnił 15 nazw profesji spożywczych, których przedstawiciele działali w XVI-XVIII wieku. Warto zauważyć, że przywołane przez litewskiego badacza profesje to w większości zawody zrzeszone w organizacje cechowe, które często szczegółowo regulowały kwestie sprzedaży danego towaru. Tak było w przypadku słodowników czy rzeźników. W jakim zakresie zatem w tym męskim świecie działały i funkcjonowały kobiety? Czy sprzedawały one asortyment wytworzony przez siebie, czy może przez mężczyzn? Odpowiedź na to ostatnie pytanie oczywiście nie jest jednoznaczna. Na kartach ksiąg odnajdujemy szeroką gamę sfeminizowanych nazw, najczęściej tworzonych od nazwy sprzedawanego towaru, którymi określano grupy handlarek na wzór grup rzemieślniczych. Łącznie udało się odnotować 16 takich grup, a wśród nich grochownice, które sprzedawały groch, krupnice sprzedające w workach krupy, kuretnice handlujące w rynku różnym ptactwem, w tym kurami i gęsiami, kapustnice siedzące na ziemi i sprzedające kwaszoną jeżynę, ogrodnice sprzedające w rybnym końcu oraz na przeciwiatek towar pochodzący z ogrodów, a więc warzywa, w tym sałatę czy cebulę, mącznice sprzedające na rynku pod kamienicami oraz na ulicy Żydowskiej mąkę, owocnice handlujące w rybnym końcu jabłkami, gruszkami, orzechami i różnymi jagodami, pirożnice handlujące pierogami, w tym
francuskimi, strucnami oraz bułkami, chlebnice sprzedające w żmudzkim rzędzie pod kamienicami, przy jatkach na ławkach solennych, chleb głównie razowy i pytlowany, obwarzannice, które zwane też były chreczysznicami, które chodziły po ulicach, handlowały obwarzankami, sernice, które dostarczały nabiał, olejnice, które sprzedawały olej, ale także odnotowujemy świecznice, które sprzedawały świece, krochmalnice, które sprzedawały krochmal oraz łokietnice, które sprzedawały pod ratuszem i pod postrzegalnią płótno i inne towary odzieżowe. Zauważmy, że część profesji wskazanych przez Morzego dla XVII wieku i realizowanych głównie przez mężczyzn, jak na przykład chlebnicy, kwaszelnicy, olejnicy, w XVIII stuleciu stało się po prostu domeną kobiet. Powyższy wykaz nie odzwierciedla oczywiście całego asortymentu, który sprzedawały wileńskie mieszczanki. W księgach odnotowywano bowiem jeszcze piekarki, które sprzedawały różne wiktualia, rybaczki, które handlowały rybami, a także niewiasty, które chodziły po mieście, sprzedawały śmietanę, a w dzbanach słodkie i kwaszone mleko, ale także sprzedawały groch, mak i konopie. Ponadto w Wilnie spotkać można było kobiety handlujące bułkami pszennymi, czy sprzedające tak zwane zielone, czyli warzywa, a także różnego rodzaju nasiona oraz mitą, czyli kisiel. Warto w tym miejscu zauważyć, że większość wyżej wskazanego asortymentu stanowiły produkty, które zostały przez nie wyhodowane w przydomowych ogrodach, tudzież sadach, lub też towary wytworzone w domowych kuchniach, jak bułeczki, pierogi, chleb, ser, obwarzanki. Ponadto kobiety wnosiły opłatę od tak zwanych łokci drobnych, na których sprzedawały różne bliżej nieokreślone przedmioty lub też stare chusty. Analiza materiału pozwala stwierdzić, że drobny handel detaliczny wyżej wskazanym asortymentem był niemalże całkowicie zdominowany przez kobiety. Mężczyzn odnajdujemy jedynie incydentalnie. Przypuszczać możemy, że kobiety trudniące się sprzedażą obnośną, a więc wędrujące po Wilnie z koszykami owoców i warzyw, a także z koszykami wypełnionymi pierogami, należały do najbiedniejszej grupy wileńskich przekupek, wywodzących się prawdopodobnie spośród mieszkanek wileńskich przedmieść oraz pobliskich wsi. Zauważmy, że sprzedaż niektórych artykułów, jak na przykład wyżej wskazanych ryb, dość szczegółowo regulował zapis zamieszczony w statutach cechowych wileńskich rybaków. Te statuty zostały przywołane w przywileju z 1664 roku i zapisy pochodzące z analizowanego materiału potwierdzają stosowanie wyznaczonych w ramach chronologicznych zasad określonych w 20 artykule tegoż dokumentu. Wynika z niego bowiem, że ryby świeże, więdłe, słone, stokwisze, łososie czy certy, a także te, które były zakupione na Pomorzu lub w Rydze, mogły być w Wilnie sprzedawane tylko przez rybaków w wyznaczonym miejscu, a więc w rybnym końcu, co praktykowano, zaś w miesiącach letnich dopuszczano również handel nimi pod parafialnym kościołem pod wezwaniem świętych Janów. Jak to było wcześniej w zwyczaju? W zapisie tym uwzględniono jednak ubogie niewiasty oraz chłopki, którym zezwolono na sprzedaż ryb złapanych wiaderkami, szaflikami, cebrami czy wędką. Księgi przychodów potwierdzają, że miasto, ale także sami rybacy zezwalali na sprzedawanie przez kobiety także stokwisz. Kobiety znajdowały również przestrzeń do handlu artykułami rzemieślniczymi, choć większość statutów wileńskich korporacji rzemieślniczych dopuszczała możliwość zbywania towarów głównie przez żony, wdowy po majstrach cechowych. To jednak, jak dowodzą badania, handel tym asortymentem był zdominowany przez mężczyzn. Na kartach ksiąg każdego roku odnotowywano dochód od sprzedaży produktów tudzież miejsc, w których handlowali przedstawiciele około 13 profesji rzemieślniczych. Przypomnijmy, że cechy każdego roku wnosiły osobną opłatę od swojej działalności. Analizowany materiał pozwala stwierdzić, że kobiety były obecne jedynie w niewielkiej części z nich.
Dość licznie odnajdujemy je w branży tekstylnej, gdzie siedzące pod ratuszem i pod postrzyganiem wspomniane łokietnice sprzedawały płótno i inne towary odzieżowe, a także w branży szewskiej, gdzie pod ratuszem handlowały butami i trzewikami. W tym miejscu warto zaznaczyć, że w księgach wprowadzono rozróżnienie na dochód od tzw. ławek szewskich, w których żony szewców cechowych sprzedawały produkty rzemieślnicze, jak i tak zwanych szewcówek, także żonglińskich szewców, które głównie na ulicy Szklanej sprzedawały trzewiki i buty szewcowe. Liczba tych pierwszych z reguły przekraczała 20, a w 1742 roku osiągnęła nawet 40 kobiet, zaś szewcówek w analizowanym okresie wahała się między 8 a 13. Liczną reprezentację kobiet odnajdujemy wśród garncarzy i tutaj warto zauważyć, że liczba sprzedających ich asortyment w kolejnych latach badanego okresu systematycznie rosła, liczba kobiet oczywiście, względem malejącej liczby mężczyzn. Kobiecą reprezentację odnajdujemy także wśród osób handlujących starym żelazem w Wilnie. W latach 1720-29 do miasta wnoszono opłatę od tzw. wozów żelaznych. We wspomnianych ramach chronologicznych liczba wpłacających utrzymywała się na poziomie 3-4 osoby, z czego z reguły 2-3 stanowiły kobiety. W trzeciej dekadzie omawianego stulecia zaprzestano wnosić ową opłatę. Podobnie sytuacja przedstawia się w przypadku siemierników, tylko że tutaj obecność pojedynczych kobiet odnotowujemy jedynie w latach 1720-1729. Wraz z kolejną dekadą sprzedażą tego towaru trudnili się jedynie mężczyźni. Dostrzegamy zatem wypychanie kobiet z handlu pewnym konkretnym asortymentem. Podsumowując, możemy stwierdzić, że w Wilnie, podobnie jak w innych ośrodkach miejskich Rzeczypospolitej, w badanym okresie mieliśmy do czynienia z feminizacją drobnego handlu detalicznego. Zastrzec jednak należy, że w kontekście badanych źródeł zjawisko to najlepiej jest uchwytne dla branży spożywczej, w której reprezentacja kobiet była największa. Kobiety były zatem odpowiedzialne za zaopatrzenie miejscowego rynku w niezbędne artykuły spożywcze. Wpływ na dominację w owej branży niewiast był także wynikiem działalności zmonopolizowanych przez mężczyzn korporacji cechowych. Dlatego też analizowane źródła niewiele mówią nam o działalności rzemieślniczek. Odnajdujemy je zaledwie pośród trzech profesji. I tutaj, żeby ten obraz był pełniejszy, należałoby sięgnąć po inne źródła, chociażby po księgi, w których mamy odnotowane wpłaty dokonywane przez cechy. Pamiętać należy, że sprzedaż wypieków, owoców czy warzyw nie była poddana regulacjom prawnym ze strony magistratu, w którym dominowali mężczyźni. Zatem branża spożywcza w stolicy Wielkiego Księstwa Litewskiego, podobnie jak w innych miastach Rzeczypospolitej obojga narodów, stawała się przestrzenią do realizacji zawodowej kobiet, samodzielnie lub też w małych korporacjach, jak potwierdzają źródła tworzone przez matki z córkami lub sąsiadki. Dawała także możliwość zarobku stałego lub dorywczego. Należy zwrócić jednak uwagę, że w badanym okresie pod względem sprzedawanego asortymentu rynek ten nie uległ zasadniczym zmianom względem tego, czym handlowano pod koniec XVII wieku. Można jedynie zauważyć zanik niektórych nazw profesji, niekoniecznie zaś samego asortymentu. Badane źródła pozwalają także uchwycić zainteresowanie kobiet handlem obnośnym, co jest trudniejsze do uchwycenia dla innych miast Rzeczypospolitej. Omawiany okres to czas, w którym Wilno rozwijało się i zasadniczo było wolne od klęsk choćby epidemiologicznych. Pamiętać oczywiście należy o nawiedzających miasto pożarach. Tym samym zdawałoby się, że niektóre branże będą przechodziły swoisty rozwój, w wyniku którego powstaną kolejne grupy wyspecjalizowanych przykupek czy handlarek. Tak jednak nie było. Dziękuję Państwu za uwagę. Taip, kviečiu profesorių Stefan Gansurovskį perskaityti apie tabako gamybą Vilniuje.
Sveiki, gerbėmieji. Papasakosiu apie tai nebus šita tema, kurią matote skaidrėje. Tema bus kita. Jinai bus apie Vilniaus Šišmano Durunčios tabako fabriką 1865-1925. Tai bus tyriamoji medžiaga. Tikiuosi, kad neužilgo pamatysime mano prezentacijos skaidrę. O, jau atsirado. Puiku. Taigi, galime pradėti. Reikėtų pasakyti, kad karaimų tabako pramonės istorija Rusijos imperijoje nuo 19 amžiaus vidurio iki 1917 revoliucijos vis dar mažai žinoma. Viena iš mažiausių šalies religinių mažumų, karaimų bendruomenė, monopolizavo šią gamybos šaką daugelėje šalies regionų, įskaitant Krymą ir tokius miestus kaip Kijevas, Riga ir Vilnius. Straipsnį remiantis prieinamai šaltiniais literatūra, šia tema ir spauda, bus pristatyta vieno iš labiausiai klestėjusių tabako fabrikų Vilniuje aptariamojų laikotarpių. Šišmano ir Durunčios fabriko, kuris buvo įkurtas 19 amžiaus 7 dešimtmečio viduryje istorija. Bus aptarta ne tik kilmė, būstinė, gamybos rūšis, darbuotojų skaičius, savininkų likimas, bet ir svarbiausi veiklos įvykiai bei priežastis, dėl kurių 1925-aisiais tabako monopolis perėmė tą fabriką. 1828-aisiais Vilniuje buvo įkurta pirmoji Lietuvoje tabako manufaktūra, dirbo 30 darbininkų. Netrukus bankrutavo dėl konkuruojančių gaminių iš Rygos. Antroji manufaktūra buvo įkurta 1833-aisiais, o 58-aisiais Kaune atidarytas cigarų fabrikas, kuriame dirbo 35 darbininkai. 1865-aisiais Vilniuje įkurtas karaimų fabrikas buvo viena didžiausių pramonės įmonių mieste. Įdomu, kodėl būtent karaimai beveik monopolizavo tabako gaminių gamybą ir prekybą 19 amžiaus Rusijoje. Antroje 19 amžiaus pusėje 20 amžiaus pradžioje. Raktas iš šios problemos sprendimo neabejotinai yra jų veikla šioje srityje didžiausioje bendruomenės koncentracijoje vietoje Rusijos imperijoje Kryme. Esama įvairių teorijų apie tabako kilmę, data, kada jis buvo atgabentas į pusiasalį. Vieni mano, kad į Krymą pateko per Perekopo sąsmauką 17 amžiaus pabaigoje, kiti, kad turkai atvežė 18 amžiaus viduryje. Neabejotinai iš pradžių pusiasalyje tabaką augino graikai ir armėnai, vėliau šią veiklą beveik visiškai perėmė totoriai, tarp kurių tabaką rūkė vos ne visi. Vyrai, ištekėjusios moteris, net ir vaikai. Todėl šis augalas turkiškojų būdu buvo auginamas visur. Greta didelių plantacijų ir mažų sklypelių, tabako sodinukų buvo galima rasti net ir mažiausiose kiemo darželiuose soduose. Kryme buvo auginama daug tabako rūšių, tai buvo susijęs su skirtingu brendimo laikotarpiu. Pavyzdžiui, pietinėje pakrantėje tabakas buvo sėjamas kovo pabaigoje, o kalnų papėdėje balandžio pabaigoje arba gegužės pradžioje. Kai kurios rūšys buvo sėjamos net vasarą, o derlius nuimamas rudens pabaigoje. Tačiau svarbiausias dalykas šiai kultūrai buvo lengva prieiga prie vandens. Iš vieno augalo buvo gaunamos 5 tabako rūšys, pagal kurias buvo rūšiuojamas. Geriausio buvo laikamas tabakas iš vidurinių, blogiausių iš apatinių lapų dalių. Kryme, be vietinių kultūrų, taip pat buvo populiarios turkiškoji ir amerikietiškoji kultūra. Didėjant tabako paklausai augo ir jo perdirbimas. Pirmosios su to susijusios manufaktūros Kryme turėjo būti įsteigtos 18 amžiaus pabaigoje. 1783-aisiais pusiasalis buvo prijungtas prie Rusijos imperijos. Iki aneksijos Krymas beveik visiškai priklausė Krymo hanatui, o likusi dalis – otomanų portai. Dauguma jų gyventojų buvo totoriai. Pasikeitus valstybingumui ir caro politikai bei prasidėjus Krymo karui, dauguma totorių buvo priversti išvykti. Kai kurias į plantaciją sandėlius manufaktūras perėmė arba išpirko ten gyvenę turtingiausi karaimai. Nemažai įsteigė ir patys. Didėjant tabako paklausai, didėjo ir auginimų pagristos pramonės pelningumas, įskaitant perdirbimas ir pardavimas. Įdomu tai, kad būtent per Krymo karą cigarečių rūkimas išpopuliarėjo taip Didžiosios Britanijos, Prancūzijos, Rusijos kariuomenėse kovojančių kareivių.
kurie, sekdami turkų pavyzdžių, cigaretes gamino susukdami tabaką į laikraščių popierių. Pirmąjį tabako fabriką Kryme 1861 lapkritį atidarė Feodosija Karaimas Benjaminas Osipovičius Stambolį. Didėjant tabako gaminių paklausai ir šios pramonės šakos pelningumui, vėlesniais metais buvo įsteigtos kitos panašios karaimų įmonės. Tame tarpe Maitop, Savuskana, Kryma, taip pat Onos Šišmanės ir sunų Simferopolėje ir kitose pusiasalio miestuose. Iki 17 metų Delano veikė jau 10 tokių karaimų gamyklų. Karaimai jos steigė ir kitose Rusijos miestuose – Charkove, Jekarinoslavėje, Kijeve, Maskvoje, Rygoje, Sankt Peterburge, taip pat užsienyje, pavyzdžiui, Kinijoje. Be to, buvo įsteigta daug karaimų tabako sandėlių ir parduotuvių. Vilniaus fabriko įsteigimas. Apie Vilniaus Šišmano ir Durunčio fabriką kol kas yra tik kelios užuominos. 1865 metais. Jų šeimose buvo taip pat tradicijos dėl tabako auginimo. Šišmanai kildinami iš Simferopolio, o Šišmanas antrosios gildijos pirklys buvo Josifo ir galbūt Onos Simferopolio tabako fabriko savininkės sūnus. Tuo tarpu Izaokas Durunčia buvo Bijanos ir Barbakajaus sūnus, Eupatorijoje gyvenusio pirmosios gildijos pirklio, taip pat raštininko ir žinionio, turėjusio rybį titulą. Jis taip pat turėjo brolius Sadukas Semionas, Samuilą ir Moisėjų. Vyriausiasis jų Sadukas Semionas tikriausiai po tėvo mirties su motina ir broliais persikėrė iš Eupatorijos į Kremenčiuką prie Dniepro upės Poltavos rytyje, kur 1842 įsteigė tabako fabriką. Tai buvo šeimos verslas, dėl to visi jie buvo įsitraukę į tabakų gamybą ir prekybą. Patirtį, kurį Izaokas Durunčia įgyjo dirbdamas vyresnio brolio fabrike Kremenčiukė, galėjo panaudoti naujai atidarytame fabrike Vilniuje. Tikriausiai 1865 metų balandžio pradžioje Izaokas Durunčia nusintė prašymą miesto valdžiai dėl tabako ir cigarų fabriko steigimo, kuris turėjo įsikurti Vilniuje, Didžiojoje gatvėje, grafo Pliaterio namuose. Vėliau tais pačiais metais buvo įsteigtas Šišmano ir Durunčios tabako fabriko pavadinimu, kaip bendra Jakovo Šišmano ir Izaoko Durunčios žinomų tabako gamintojų ir prekybininkų įmonė. Netrukus gamyba įsibėgėjo, o išvystyta platinimo sistema užtikrino platų pagamintų prekių realizavimą. 1890 metais mirus Izaokui Durunčiai fabrikas buvo pervadintas į Šišmanas ir Durunčios įpėdiniai. Kadangi jo vaikai dar buvo nepilnamečiai, faktiškai įmonei vadovavo tik Jakovas Šišmanas iki pat savo mirties 1900-aisiais. Po jo fabriko valdymą perėmė sūnus Juozapas ir Borisas Šišmanai, bei anksčiau mirusio partnerio sūnus Mozė ir Samuelis Durunčios. Verta paminėti, kad tai nebuvo vienintelė jų įmonė, nes partneriai turėjo taip pat tabako fabriką Kijeve ir įmonės parduotuvių daugelį didžiųjų Rusijos imperijos miestų. 1904-aisiais Vilniaus fabrikas buvo pertvarkytas į akcinę bendrovę. Dėl 17 metų revoliucijos buvo prarastas beveik visas pagrindinių akcininkų iš Šišmanų ir Durunčių šeimų turtas. Išliko tik Vilniaus fabrikas, kuris tęsė veiklą po šio miesto prijungimo prie atkurtos Lenkijos Respublikos. Grįžtant prie senų tradicijų, kurios buvo įgyvendinamos dar abiejų tautų Respublikos pabaigoje, Varšuvos kunigaikštystėje, Lenkijos karalystėje, 1922 metų birželio 1 dienos įstatymų dėl tabako monopolio antroje Lenkijos Respublikoje buvo nustatyta, kad žaliavinio tabako ir tabako gaminių gamyba, fabrikus, perima valstybė. Pereinamas laikotarpis vyko maždaug iki 24 metų, nes dėl lėšų stygiaus valstybė negalėjo išpirkti visų privačių fabrikų. Šiuo laikotarpiu vienu metu veikė valstybinės ir privačios gamyklos, kurios mokėjo akcizus už savo produkciją banderolėmis. Vilniaus Šišmano Durunčios fabrikas Lenkijos tabako monopolijos buvo perimtas 1925-aisiais. Tuo metu buvo likviduoti ir kiti nedideli privatūs Vilniaus tabako fabrikai, tokie kaip Sultan ir Union. Valstybinės tabako monopolijos pastate direkcija atidarė savo cigarų fabriką, kuriame dirbo 300 darbininkų.
Bėgant metams, Šišmano Durončios fabrikas dažnai keistai keitė savo patalpas. Kaip žinoma, pirmasis jo adresas buvo Platerio didžiojoje gatvėje Vilniuje. Visų būstinių nebuvo galima nustatyti. 1879-1884 fabrikas veikė Mūrnamyje Arklių gatvėje. Šiame name buvo 17 mažų ir didelių plytelėmis dengtų kambarių. Juose buvo palaikoma švara, tvarka, taip pat pakankamai aukšta temperatūra, kad būtų neutralizuota drėgmė, kenkianti fabrike perdirbamoms prekiams. 1882-aisiais čia buvo turkų gamybos staklių ir kitų moderniausių tabako gamybai reikalingų mašinų importuotų tiesiai iš Londono. 1884-aisiais pasibaigus nuomos terminui Izaokas Durunča pasiūlė savivaldybės valdžiai pratesti nuomos sutartį ir vienas iš adresų buvo Sirotskaja gatvė 1323-18. Na, archyve bet kuriuo atveju pavyko rasti, o, gan įdomų planą. Sirotskaja 1323. Taip pat pirmojo aukšto planas. Antrojo aukšto planas. Na, ir čia tokie papildomi pjūviai. Na, galų galėtas fabrikas buvo perkeltas prie Pylimo ir visų šventųjų gatvių. Šiandien Pylimo 56 numerių pažymėtų name įsikūrusi poliklinika. Taip pat verta paminėti, kad kitas Jakovo sūnus, farmacijos magistras, prašė miesto valdžios leidimo įrengti garo katilą fabriko laboratorijai, kuri tikriausiai buvo Andrejevskoje Savičiaus gatvėje 13. Gaminiai. Viename iš pirmųjų Šišmano ir Durunčio fabrikos skelbimų pasirodžiusių 1866 metų pradžioje laikraštį Vilenskį Vėsnik, teigiama, kad jo savininkai iš Stambulo importuoja žinomų turko augintojo Achmedo Efendi tabako lapus, tai ne ši reklama, ir iš žaliavos buvo gaminamas tabakas bei cigaretės. Be to, savininkai žaliavos tabako gaminiams taip pat gaudavo iš Kaukazo, Besarabijos, dabartinės Moldovos ir Pietų Krymo regionų. Daugiausia iš reklamų ir išlikusių pakuočių nuotraukų žinoma daugybė karaimų bendrovės gaminamų cigarečių rūšių, įskaitant Sirokomlę, Gurmanas, Arabiškos, Tulpė, Glorija ir Fryna. Jų kaina buvo ta pati, nesikeitė eilę metų. Įvairios tabako rūšys taip pat buvo parduodamos pagal svorį. Pavyzdžiui, 1888-aisiais buvo gaminamas naujas rūšies tabakas pavadinimu įsimylėjusiems. O 19 amžiaus 9 dešimtmetyje iš Šišmano ir Durunčios fabrikas per metus perdirbdavo apie 5000 tonų tabako. Nėra žinoma, kiek Šišmano ir Durunčios gamykloje buvo įdarbinta žmonių nuo pat pradžių. Jų skaičius neviršijo 50, taip pat nežinome lyties, amžius, išsilavinimo religijos. Galima daryti prielaidą, kad tai buvo pernelyg išnaudojami, dirbo labai sunkiamis sąlygomis už mažą atlyginimą. Nes jau 1871-aisiais šiame fabrike įvyko pirmasis darbininkų streikas. Tai tikriausiai buvo vienas pirmųjų darbininkų streikų aplamai Vilniuje. Tačiau konkrečios priežastys, eiga ir padariniai nėra žinomi. Žymiai daugiau informacijos apie kito dešimtmečio darbuotojus yra žinoma. 1882-aisiais fabrike dirbo apie 100 darbininkų. Tarp jų užfiksuoti 2 graikai iš Konstantinopolio, 20 krikščionių, likusieji buvo žydų kilmės. Darbas buvo atliekamas akordiniu būdu, pavyzdžiui, iš 1000 pagamintų cigarečių darbininkas gaudavo 60 kapeikų.
Darbininkų uždarbis, žinoma, skiriasi priklausomai nuo jų pareigų, patirties, atsidavimo darbui, pagamintų prekių skaičiaus bei amžiaus. Darbininkai galėjo uždirbti nuo 1 iki 65 rublių per mėnesį, tai sudarė nuo 25 kapeikų iki 2 rublių per dieną. Vėlesniais metais, išaugus tabako gaminių paklausai, fabriko savininkai padidino gamybą ir darbuotojų skaičių. Per 4 metus darbininkų skaičius išaugo net iki 250, tačiau ne visi sugebėjo susidoroti su sunkiu daug valandų trunkančiu darbu. Todėl fabrike dirbančių žmonių skaičius dažnai sviruodavo. 1894-aisiais fabrike įvairiose pareigose dirbo lygiai 196 darbininkai. Tarp jų buvo 3 jauni vyrai, tikriausiai nepilnamečiai, 76 vyrai ir 114 moterų. Tų metų Liepos pradžioje, skyriuje, kuriame buvo gaminamos cigaretės, prasidėjo streikas. Tuo metu jame dirbo 35 žmonės. Tik vyrai ir visi žydai. Prie streiko prisijungė net 27 jų, tačiau vėliau jų skaičius sumažėjo iki 23. Priežastis buvo moterų prieimimas iš skyrių ir tikriausiai baimė, kad greitai visi vyrai bus pakeisti moterų. Todėl streikuojantis pareikalavo, kad moteris būtų iš ten išvarytos. Fabriko savininkai nepasidavė spaudimui, policija suėmė 8 streikuojančius darbininkus, taigi streikas žlugo, 11 darbininkų neteko darbo, o būtent juos pakeitė moteris, ko labiausiai buvo bijoma. Apie karaimų darbininkus, dirbusius Šišmano ir Durončios gamykloje, nėra beveik jokios informacijos išskyrus savininkus. Žinome ir tie, kad jos firminėje parduotuvėje. Dėkoju ponui Dubinskiui už tą šaltinio nurodymą. Buvo prie Ligoninės gatvės ta parduotuvė 263. 1889-aisiais, 1907-aisiais dirbo karaimas Jakovas Davidovičius Pozemskis, Viengungis. Tokį nedidelį šios bendruomenės atstovavimą gamykloje galima paaiškinti tuo, kad tuo metu Vilniuje gyveno tik 85 karaimai. Dar 1888-aisiais Jakovas Šišmanas gavo savivaldybės leidimą įkurti pirmąjį karaimų maldos kambarį mieste, būtent minėtamo Šišmano ir Durunčios name. Buvo įrengtas pirmajame pastato aukšte ir sudarė 2 patalpos, vieną vyrams, kitą moterims. Šišmo ir Durunčių šeimos ir kiti religingi karaimai čia kasdien melsdavosi. Šeštadieniais ir švenčių dienomis taip pat vykdavo pamaldus, kuriuose tikriausiai dalyvaudavo specialiai pakviestas hazanas. 1998-ais buvo taip pat rankinis apdorojimas, o 1907-aisiais metais buvo surengtas dar vienas streikas, kuris truko mažiausiai 7 savaitės. Nepatenkinti darbininkai reikalavo, kad savininkai padidintų atlyginimus ir mokėtų kas savaitę. Nėra žinoma, kokie buvo darbdavių ir darbininkų derybų rezultatai. 1925-aisiais fabriko veiklos pabaigoje darbininkų skaičius sumažėjo iki 72, tačiau dauguma galėjo tikėtis, kad perėmus fabriką Lenkijos tabako monopolijai ir pradėjus cigarečių gamybai, jie būtų vėl ten nagražinti įdarbinti. Distribucija ir reklama. Pagal fabriko tabako gaminių reklamas kasdienėje spaudoje galima nustatyti, kurie buvo parduodami. Iš vienos skelbimų išspausdinto vietinėme populiariame to meto laikraštyje Vilenskį Vysnik sužinome, kad 1866 pradžioje Durunčios ir Šišmano fabriko gaminių buvo galima nusipirkti pačiame fabrike, sandelyje ir grafo Platerio namuose, Poltavoje, kitame jų šeimai priklausančiame fabrike ir sandelyje, Kremenčiuko fabrike sandelyje, Daugpilyje, pačių parduotuvėje. Kaune bei Gardinė. Šišmano ir Durunčios fabriko tabako gaminiai įgijo didelę paklausą ir gerą vardą visoje Rusijos imperijoje. Fabriko prekės pasiekdavo beveik visus miestus ir tikriausiai daugumą Rusijos kaimų. Tačiau populiariausiosios buvo daugiausia vakarinėse gubernijose. Gamyklos firminės parduotuvės buvo įkurdintos keliose miestuose, taip pat Vilniuje, Maskvoje, Rygoje, Peterburge, Talinė ir Varšuvoje. Tarpukario metu firminės parduotuvės taip pat buvo Lodzėje ir kitose vietose.
Čia matomi Vilniaus parduotuvė. Veikla buvo labai pelninga. Ypač tam tikrais metais, 1885-aisiais, 1888-aisiais buvo 100 tūkstančių rublių kas met, o pelnas siekė 5 tūkstančius nuo 100 tūkstančių. Tuo tarpu 1898-aisiais apyvarta siekė 230 tūkstančių rublių sumą, o pelnas 34,5 tūkstančio rublių ribą. Kaip matyti iš tolimų statistinių duomenų, nebejotina, kad firminė tabako parduotuvė per visus fabriko veiklos dešimtmečius pasiekė aukščiausią šios pramonės šakos rezultatą visame Vilniuje. Jau einame prie apibendrinimo. 19 amžiaus antroje pusėje karaimai faktiškai monopolizavo tabako pramonę Rusijos imperijoje. Tokia padėtis išsilaikė praktiškai iki pat spalio revoliucijos pradžios. Šio reiškinio priežasčių yra daug. Pirmiausia, tai masinis karaimų įsikūrimas Kryme, kur jau nuo 19 amžiaus pradžios buvo didelės tabako plantacijos, kurias palaipsniui perėmė po priverstinio totorių pasitraukimo. Antra vertus, gera finansinė padėtis daugelio karaimų šeimose, kurios be metų ir žemės ūkio daugiausia vertėsi taip pat priekybą. Dėl to jie turėjo finansinį perteklių, o geras šalies ir užsienio ekonominės sistemos išmanimas padėjo jų mobilumą ir leido palaikyti plačius ryšius su svarbiais regiono finansų priekybos centrais. Kipčiakų totorių kalba, kurioje kalbėjo, suteikė galimybę palaikyti tiesioginius dažnai artimus ryšius su totoriais ir turkais, kurie aptariamoji laikotarpį tiek Kryme, tiek turkai užsiėmė tabako auginimu ir sandėliavimu. Nemažai reikšmės turėjo tai, kad skirtingai nuo žydų, karaimai jau 1863 metais Rusijoje gavo lygias teises su stačiatikiais. Nuo tada jie galėjo laisvai judėti, gyventi, steigti savo įmonės visoje didžiulėje imperijoje, taip pat lankyti savo pasirinktas mokyklas ir studijuoti universitetuose. Nedidelis jų skaičius 13 tūkstančių. 19 amžiaus pabaigoje lėmė, kad visi karaimų verslininkai, pavyzdžiui, tabako verslę gerai pažinojo vieni kitus, o daugelis buvo susiję giminystės ryšiais. Lengvai bendraudavo, sugyvendavo, steigdavo šeimos įmonės, kurios buvo tvarios, gausino pelną, investavo tolesnės pramonės ir prekybos iniciatyvas ir lėmė laipsnišką rinkos monopolizavimą. Karaimų šeimai priklausančios įmonės pavyzdys yra Šišmano ir Durunčios tabako fabrikas Vilniuje, kuris nepaisant įvairių kataklizmų, karų, valstybių sienų pokyčių ir nelaimių, nepertraukiamai veikė 55 metus. Jei ne 1922 metų valstybės monopolio įstatymas, fabrikas tikriausiai būtų veikęs iki pat antrojo pasaulinio karo. Galbūt ir ilgiau. Vilniaus fabrikas dėl geriausios kokybės tabako tiekimo iš šalies ir užsienio, modernios technikos išnaudojimo, gerai organizuoto darbininkų darbo ir plataus gaminamos produkcijos platinimo, taip pat per daugelį metų nekintančios kainos, galėjo sėkmingai konkuruoti su kitų fabrikų gaminiais ir patenkinti didelius pirkėjų lūkesčius. Vienintelis jos veiklos trūkumas buvo nepakankamas rūpinimasis darbininkais, kurie kartkarčiais pranešdavo apie savo teisių pažeidimus. Bet tas buvo būdinga ne tik tai karaimų fabrikui, bet ir kitiems to laikotarpio fabrikams. Tiek, dėkoju už dėmesį. Ačiū labai ir kviečiu paskutinį šios sekcijos pranešėją. Daktarą Juozapą Puškauską. Sveiki. Dalis šio pranešimo yra apie 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios Rusijos imperijos miestus, anomet patyrusius itin staigų gyventojų, plėtros, modernių technologijų, naujausių
kultūros procesų sprogimą, vadinamą industrinę revoliuciją. Kita dalis šio pranešimo yra apie savotišką, net keistoką istorinį subjektą. Tai yra 19 amžiaus pabaigos Rusijos imperijos darbininkų klasė, kuri neturėdama arba turėdama labai ribotą išsilavinimą užrašė savo autobiografijas ir patirtis minėtose miestuose. Šis istorijos veikėjas didelę savo gyvenimo dalį praleido sąlyginai neišsilavinęs, o ekonomikos ir kultūros sferose buvo antraeilių ir pavaldžiųjų pareigose. Jo idėjos, pasaulio matymas ir supratimas taip pat buvo paraštinis tiek populiariojoje ano meto kultūroje, tiek inteligentų tekstuose, darbininkų ar socialinių santykių tema tikrai nebuvo dažna. Jei buvo viešumoje ir kalbama apie darbininkų teisės, gyvenimo ir darbo sąlygas, tai už pačius darbininkus kalbėdavo kairieji intelektualai, imperijos valdininkai, miestų savivaldos atstovai ar verslų savininkai, tačiau darbininko balso buvo beveik negirdėti. Keistokų istorinių subjektų 19 amžiaus pabaigos darbininkai ano meto Lietuvoje ir Rusijos imperijoje tampa ir dėra aplinkybių, kuriomis buvo užrašyti jų gyvenimo liudėjimai. Dauguma jų užrašyti pergyvenus kelias skirtingas istorinės epochas, carų epochą, nepriklausomos Lietuvos, nacių ir sovietų okupacijos, o sovietų Lietuvoje jų istorijos, net jei ir nebuvo publikuotos, buvo renkamos ideologiniais tikslais. Darbininkai buvo miesto gyventojai, o fizinis buvimas augančiose 19 amžiaus pabaigos Rusijos imperijose miestuose, industriniuose fabrikų rajonuose, tarp mašinų dirbant samdomą darbą, sudarė sąlygas savo kailių patirti modernėjantį gyvenimą ir modernybę apskritai. Autobiografijose šios modernybės apraiškos, žinoma, radosi ne tik izoliuotai reaguojant į savo aplinką, tačiau įsitraukiant į viešą diskursą, dalyvavimo politikoje apskritai. Analizuojamose atsiminimuose miesto vaizdiniai ir konkrečios miesto vietos dažniausiai išnyra kaip subjektyvi miesto patirtis, tai užrašyta fragmentiškai. Toks fragmentiškumas beje būdingas ir pirmųjų modernybės teoretikų, pavyzdžiui, Kratsauerio ar Benjamino darbams. Šiame pranešime ir pabandysiu apibendrinti šios darbininkų modernybės ir miesto patirčių fragmentus. Nestebina ir tai, kad tekstuose apie šį laikotarpį kartojasi jau nuo 19 amžiaus vidurio vakaruose susiformavę modernaus miesto įvaizdžiai, kurių ryškiausias vitališka energija ir nuolatinis judėjimas, Bodlero žodžiais judantis chaosas ar ano meto lietuvių rašytojos Lazdynų pelėdos miesto palyginimas su šiltinės sergančio žmogaus organizmu. Tirtose atsiminimuose fizinius miesto erdvės bruožus, jo betoninius, akmeninius pastatus, mašinas jame, smarvę ir triukšmą dažnai užgožia psichologinę miesto teritoriją, pažymėta vienatvė ir nerimų egzistencinių susvetimėjimų. Visi šie bruožai nuo 19 amžiaus vidurio jau buvo tapę ryškiais modernaus miesto įvaizdžiais, tad nenustabu, kad juos vardijo ir 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios į Lietuvos pramonės centrus atvykę dirbti žmonės. Miestas dalies atsiminimo autorių, augusių provincijoje, buvo suvoktas kaip vieta suteikianti daugiau galimybių ir dirbti, ir mokytis, ir apskritai pasikeisti. Kaip rašo iki 14 metų Švenčionyse augusi Rusijos socialdemokratė Eva Broida, cituoju, liguista šeimos aplinka, kurioje praleido pirmosius sąmoningus mano gyvenimo metus, nuo 11 iki 14 metų tapo nenuslopinama priežastimi siekti ne tik mokslo, bet ir pabėgimo. Pabėgimo nuo slegiančio inertiško gyvenimo namuose ir mažame miestelėje, o platesnė prasme pabėgimo iš sėslumo zonos. Pabėgti į nuostabų dydį pasaulyje, iš perskaitytų knygų tokį viliojantį, o iš vyresnio brolio pasakojimų tokį gazdinantį. Mano nuotaikos sutapo su visų kitų miesto miestelių jaunų žmonių troškusių arba studijuoti, arba dirbti kažkur kitur. Kodėlgi aš neturėjau pabandyti ištrūkti.
skirtumą ne intelektualų, o žemišką tarp miesto ir kaimo fiksavo ir būsimas garsus Niujorko žurnalistas, garsiausio jidiš laikraščio Forwards leidėjas Abraomas Kahanas. Iš gimtosios Paberžės pirmą kartą atvykęs į Vilnių, kuriame anuomet gyveno apie 80 tūkstančių gyventojų. Jo žodžiais, cituoju, atrodė, kad kiemuose tvyrantis marvės klinda iš pastato plytų, citatos pabaiga. Skirtingai nei Paberžėje, kur buvo sodai ir grynas oras, Vilniuje buvo tik gatvės ir dar daugiau gatvių ir jokio vandentikio. Kita vertus, nebūtinai atsiminimo autoriai, kaip kad neseniai cituota Broido, pabrėždavo skirti tarp nelankstaus, inertiško, beveik autonomiško ir autarkiško gyvenimo kaime ir gyvybingų modernaus gyvenimo mieste procesų. Galima svarstyti, kodėl tokių patirčių užrašyta mažiau. Galbūt tai netrodė aktualus sovietinės istoriografijos kontekste, svarbiau faktai apie skirtingas darbo vietas, suteiktus politinius veikėjus, bet ne asmeniniai įspūdžiai. Galbūt kasdienybės ir materialinio gyvenimo aspektais, darbininkų gyvenimas ir darbas kaime per daug nesiskyrė nuo gyvenimo industriniuose centruose. Skurdesnėje aplinkoje gimė analizuojamų tekstų autoriai, darbo paieškas, darbovietės keitimą ir apskritai ekonominė migracija pateikė labai paprastai, kaip neišvengiamus istorijos faktus. Štai taip savo išvykimo iš namų patirtį prisimena žydė Genė Garb, cituoju. Sulaukusi 12 metų buvau atiduota į siuvyklą, anais laikais tai trukdavo 3 ar 4 metus be užmokesčio. Šeimininkui reikdavo nudirbti visus buities darbus. Nešti vandenį, kurenti krosnį, supti vaikus, aptarnauti kelis darbininkus, kurie tikėjosi greitų metų patys tapti meistrais. Po to patekau į kitą siuvyklą. Ten su jaunesniais buvo elgiamasi geriau. Manimi buvo patenkinti, nes gerai supratau savo užduotis. Savo darbų pagelbėjau sergančiam tėvui, kuris labai mažai uždirbdavo. Kitas darbininkas Vladas Motiekaitis atsiminimuose, kuriuose nurodo gimęs 1873 metais, bet nekurioje vietoje, minė, kaip dažnai jis keitė savo darbovietės ir kaip toli migravo. 1899 jis dirbo viename Sankt Peterburgo fabrikų, 901 Odesoje, 902 Varšuvoje, 903 Panevėžyje, 910 emigravo į JAV, Pittsburgo miestą, o prieš Pirmą pasaulinį karą grįžo į Panevėžį. Visa tai pristatyta be jokio papildomo komentaro, tiesiog kaip autobiografijos punktyrai, visiškai nublankstantis prieš faktus, kad tose vietovėse jis prisidėjo prie kairiųjų veiklos. Svarbus darbininkų, ypač moterų darbininkų migracijos aspektas buvo tas, jog judėjimas iš kaimo į miestą, skirtingų darbų paieška, bandymai mokytis ar įsitraukti politinę veiklą daugeliu buvo naujas nepriklausomybės potyris. Tai atsispindi ir analizuojamuose tekstuose, tačiau labai dažnai šis žingsnis į nepriklausomybę autobiografijose įgauna asmeninės dramos, kartais ir šeimyninio konflikto formą. Pavyzdžiui, Marija Ivanauskaitė, nusprendusi palikti darbą pas gimines ir savarankiškai ieškoti darbo Sankt Peterburge, rašo, cituoju, suprantu, kad Varšuva ne vienintelis miestas pasaulyje. Nusprendžiau išvažiuoti kitur, pradėti dirbti savarankiškai, įsidarbinti parduotuvėje ir uždirbti daug daugiau. Jaučiausi stipri, kupina energijos, visi kiti šeimoje, ypač mama, buvo prieš mano projektą, iš pradžių net mano sesuo. Citatos pabaiga. Turint galvoje, kaip greitai ir nesuvaldytai 19 amžiaus pabaigoje modernėjo Rusijos imperijos miestai, ne viena reikšmiškumo ir viena šalia kito egzistuojančių kontradikcijų pavyzdys. Daugeliui tai pirmiausia atsiskleisdavo per plika akimi jaučiamą ekonominę nelygybę. Štai Marija Pelėdžiūnaitė Norvidienė savo tokiame autobiografinėme romane atvykimą į pirmą didesnį jos gyvenimą miestą Šiaulius išryškina būtent per tokią skirtį.
Anot jos, akmenimis grįstas miesto centras su parduotuvėmis, restoranais, viešbučių, parku itin skiriasi nuo darbininkų gyvenamų priemiešių, kur, cituoju, tvirojo dulkių debesis, vėjas gainiojo šiukšlės, o po lietaus, ypač rudenį ir pavasarį, tekdavo braidžiuti gilų purvą. Citatos pabaiga. Tokioje miesto erdvėje, skaitant minėtos autobiografijas ir kitus istorinius šaltinius, ryškėja nekonkretus miesto bruožai, jo specifinės erdvės, gatvės, parkai, paminklai, o miesto moralinis peizažas ir visuomenės esančios gilioje krizėje veikiamos ir klasės ir kultūrinių konfliktų vaizdas. Darbininkams atmintin dažniau įsirėžia nekonkrečios 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pradžios miestų lokacijos, bet gana smulkus jų nuveikti politiniai darbai ir asmeninės iniciatyvos. Čia dabar pavardinsiu ilgesnį sąrašą ir visur yra nuorodas į atsiminimus. Tai pavyzdžiui, agitatoriams papasakoti apie darbo sąlygas, pundelio bundo literatūros įteikimas Vilniuje dislokuotam karininkui, socialistinės literatūros platinimas provincijoje ir priklausimas kairiųjų rateliui. Tiesiog streikuojančių fabrikų darbininkų demonstracijos stebėjimas. Dalyvavimas visą Vilnių sutraukusiuose žuvusių aktyvistų laidotuvėse. Politiškai aktyvių veikėjų, pavyzdžiui, Jono Biliūno prieimimas į svečius kelioms dienoms. Draudžiamas literatūros skaitimas, revoliucinių dainų daidavimas, dalyvavimas mėgėjiškose teatralų vakarėliuose, ar tiesiog šiaip bendravimas. Tokie, nors ir smulkus dalyvavimo politikoje veiksmai, atsiminimuose užgožia ir asmeninio gyvenimo aspektus, ir konkretesnius atsiminimus apie patį miestą, ar tai bebūtų Vilnius, Kaunas, Šiauliai, Peterburgas, Odesa ir panašiai. Tokie sąlyginai smulkus politiniai veiksmai, už kurias anomet grėsia ir darbo netekimas, ir kalėjimas, ir tremtis, atsiminimuose apie 19 amžiaus pabaigą, tampa savinterpretacijos proceso dalimi, kai keliami klausimai apie žmogaus vietą socialinėme ir ekonominėse laukose, bei imama suvokti moralinio stuburo reikšmingumas. Šią vietą, sakyčiau, chrestomatiškai iliustruoja Jono Biliūno atsiminimai, kuriuose jis, be kito ko, pažymi, kokią svarbą vietą užėmė savišvietą. Cituoju. Netikėtai Vilniuje ir Kaune, bet ir kitose vietose darbininkų streikai, galima sakyti, tęsiasi nuolatai. Jei ne vienoj, tai kitoj dirbtuviai. Visur darbininkai pradeda susiprasti, rinktis į kuopas, organizuotis. Kita karta užtenka ištarti žodį ir darbininkas, vargo ir tamsybės prislėgtas, staiga ir umai atgyja, pasijunta esą žmogumi, griebiasi už knygos ir nežiūrint į kasdienį nuovargį, naktis nemiega, kad tik nors kiek apsišviesti, pažinti savo reikalus ir tiesas, kad geriau permanyti kas tas prakeiktas gyvenimo sąlygas, kurios ant kiekvieno žingsnio tarytum sunkus akmuo slegia jo dvasę ir kūną. Citatos pabaiga. Žiūrint platesnių kontekstų, už šių procesų slypi nuo 19 amžiaus vidurio Rusijos imperijoje suaktyvėjęs pilietinis diskursas su vis dažniau keltais savivertės, laisvės, individuo teisių klausimais. Galime pridurti ir Vytauto Kavolio pastebėjimą, kad 19 amžiaus ir 20 amžiaus sandūros lietuvių samoningėjimo procesai ir modernybė būdavo patiriama pirmiausia per individualizaciją. Tai veda mane prie išvadų. Mažų istorijų tyrimas, o tokiamis galima laikyti ir 19 amžiaus pabaigą atsimenančių darbininkų klasės autobiografijas, naudingas ne tik užpildant mūsų praeities žinių spragas, tačiau vertingas, nes gali pasiūlyti visą istoriją pamatyti kitaip, sudaro sąlygas permastyti platesnį 19 amžiaus modernybės Lietuvoje naratyvą. Viena tokių galimų korekcijų pasirodo yra miesto įvaizdis darbininkų atmintyje. Kai galvojau pasiūlymą šiai konferencijai, maniau, kad surasiu daugybę konkrečių anometinių darbininkų miestų – Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Rygos, Peterburgo, Varšuvos atminties vietų.
Tačiau tyrimo metu aiškėjo, kad konkretus adresai, ar tai bebūtų konspiracinių būtų, nelegalių spaustuvių, knygų saugyklų, skaityklų, susirinkimų ar protestų, daugelio užrašiusių savo praeitį tai buvo savęs pažinimo ir ugdymo instrumentai, padedantis Biliūno žodžiais tapti žmogumi, Šias idėjas skatino nametiniai Rusijos imperijos intelektualai ir liberalių, ir marksistinių pažiūrų, bet bent jau tirtose atsiminimų vietose asmeninis persitvarkymas buvo suvoktas kaip etinis dalykas, kaip universalus žmogiškas matas, pagal kurį spręsta apie visą socialinį ir politinį gyvenimą. Žmogaus orumas, o ne konkretus klasės interesai, daugeliu tapo socialinio vertinimo ir įsivaizduojamos teisingos visuomenės pagrindų. Su tokia išvada tarsi atitolstų nuo vieno iš pranešimo objektų, paskutinių dešimtmečių carinės Rusijos miesto, bet anota laikmetį atsiminančių darbininkų žodžių, būtent miestai, kad ir kokie žiaurūs bebuvę, jiems tapo galimybė, pretekstų, viltimi keistis, tapti istorijos veikėjo ar veikėja, galinčio kovoti už savo už socialinę kaitą ir prisidedančio prie visuotinės emancipacijos. Ačiū už dėmesį ir labai atsiprašau, kad nepavyko su pranešimo skaidrėmis. Kažkas techniškai nesimato. Taip, mes dar... Kiek čia mes turim? Dar turim 10 minučių klausimams. Ar turit kokių klausimų pranešėjams? Norėčiau užduoti klausimą ponui daktarui Čekalui, kuris kalbėjo apie armėnus 19 amžiaus pirmoje pusėje, man atrodo, pirmoje skaidrėje rodėte tokį dokumentą, privilegiją Ostrogo gyventojams 1528 metais. Reiškia, kalbėjo, kad buvo tokia viena mūgė sekmadienį. Ar būtinai sekmadienį, ar čia per būtent nuskambėjo tai per vertimą, tiesiog šventinė diena, nebūtinai sekmadienį, gal kartą per savaitę vyko? Ačiū. Ten buvo ne tas miestas, tai buvo Voluinės miestas, nes rusėnų kalba tai buvo sekmadienis, tai reiškia, kad kartą per savaitę arba netgi šventinėm dienom. Iš rusėnų kalbos tai gali būti tiesiog išeiginė diena, laisva diena. Ačiū už pastebėjimą. Aš Sauliaus Sarcevičiaus norėjau paklausti, dėkoju už įdomų pranešimą apie mūro architektūrą, nesu tų ankstyvųjų laikų specialistas, bet labai sudomino. Ten kai kuriuose skaidrėse buvo chronologija tarsi į 13 amžiaus į Mindauginės katedros, ar aš teisingai supratau, kad chronologija kažkur ten tam tikrų plytų ir mūro pasistumė iki 13 vidurio, nes ar... Tas 14, kuris sakėt su pirmuoju paminėjimu, su Gedimino... Chronologija, jo, nuo 13 amžiaus antros pusės, kadangi būtent tyrėjai, šiuo atveju Kitkauskas, jisai taip ne tik tai katedros plytas datuoja, ankstyviausi pasidatavimas yra taip ir vadina, nuo 13 antrą pusę, 14 pirmą pusę. Tai aš pasiremdamas va tą... 100 metų laikotarpį medianą gauna 1300 metus. Tai čia remdamasis juo, grinai. Labą dieną. Norėčiau paklausti profesoriaus Stefano klausimo. Labai nustebau, kad didesnė konfliktinė situacija buvo dėl to, kad tarp darbininkų vyrų ir moterų, o ne tai, kad dirbo ir krikščionis, ir žydai viename kolektyve, o istoriografijoje tarsi
kalbant apie darbininkų fabrikų kolektyvus, buvo stengiamasi suburti tokį etniškai ir religiškai vienalytį, kad žydai dirbtų tik su žydais, bet ne kad su krikščioniais, o tai būtų, nes tai ir komplikuodavo ir darbo organizavimą, šventės ir skirtingos ir panašiai. Kaip tai pakomentuotumėt? Na, man atrodo, kad jeigu kalbame apie tam tikras pramonės šakas, sunku būtų nepasinaudoti profesionaliomis žiniomis. Ir čia būtent sakiau, 90-metis, nuo 1882 metų tie duomenys buvo gauti. Tiksliau sakant, apie religiją, darbuotojų religiją buvo tie duomenys gauti. Visų pirma, reikėtų prisiminti, kad tokia gamykla, toks fabrikas nėra viena salė, kurioje visi dirba ir renkasi. Anksčiau minėjau, kad buvo netgi 17 tokių patalpų ankstesnėje vietoje. Vieni ten sukdavo cigaretes, kiti tiesiog apdorodavo tabaką kaip žaliavą. Ir tikrai nėra pasakyta tai, kad vėlgi iš šaltinių negaliu drąsiai teikti, kad jie dirbo vienoje patalpoje. Na, iš esmės, buvo ir krikščionys, kurie dirbo tame fabrike, ir karaimai dirbo, ir žydai, galbūt ir totoriai, pravoslavai jokios abejonės, galbūt kaip sargai. Na, mes dėja neturime tokių šaltinių ir negalime suskirstyti pagal pareigybės. Labai mielai atsakyčiau detaliau į jūsų klausimą, tačiau kita vertus, na, reikėtų ko gero pagilinti žinias. Kitaip tariant, aš tą temą dar nagrinėsiu, dar verifikuosiu šaltinius ir tikrai nesyk, tai yra labai toksai kruopštus darbas, kadangi reikia ir archyvus nagrinėti ir, žodžiu, na, ne viską galima kaip sutapatinti su mano tyrimais, kadangi toks fabrikas ir karaimai, jo, girdėjote, kad ta rinka buvo monopolizuota jų anuo laikotarpiu. Visoje Rusijos imperijoje. O tema šiaip yra įdomi. Jeigu būtų daugiau šaltinių, labai mielai, prie progos pažiūrėčiau, galbūt ir atsakymą rasiu ateityje. Jeigu galima, aš papildysiu tą profesoriaus Gonsiorovskio atsakymą. Čia gali būti du aspektai. Pirmas, kurių yra, kad verslo dydis, kuris buvo Šišmano ir Durunčako, reikalavo, kad būtų įdarbinti žmonės nepriklausomai nuo religijos. Galbūt to priežastimi, to streiko priežastimi, kad žydai vyrai protestavo prieš moteris, buvo ne tik tai lyčių klausimas, bet ir tai, kad tai buvo religiniai žydai, kurie nenorėjo dirbti su moterimis, kadangi tam tikrų metų jas gali būti, na, nešvarios. Tai galėjo būti religinis elementas, bet čia tik tai prielaida. Ta prasme, kad karaimų tabako verslas buvo toks didelis Rusijos imperijoje, kad buvo įdarbinami darbuotojai nepriklausomai nuo jų religijos ir įsitikinimo. Jeigu kalbėtume apie darbą sekmadieniais, tai aš kiek daugiau galiu pasakyti apie Varšuvą. Tai ten Šišmano ir Durunčios atstovybė netgi skelbė, Borisas Šišmanas atsakė už Varšuvos rinką ir jie Varšuvos spaudoje skelbėsi, kad būtent, na, priėmė sprendimą nedirbti sekmadieniais. Tai tam yra, na, kietų rašytinių įrodymų. Jeigu ne, tai ačiū visiems pranešėjams, klausytojams ir dabar pas mus pietų pertrauka.